Sveiki, aš esu Sandis Buškevic. O aš Žygimantas Senavičius. Ir sveiki atvykę į Neptūno virtuvėlę. Tai ką, pabandysim paragauti, ne, Sandi, kas čia yra? Taip. Pradėsim nuo šitos su prieskoniukais. Taip daug skanumynų. Vyra, pjauta gal, ne? Va, aš noriu, taip. Vyra, pjauta. Tokia suroka, suroka, ne? Ne. Šiauliai gal, ne? Šiauliai tokie. Ne, aš galvoju Alytus. Ne, Alytus turi būti skanėjo. Tu iš Alytus, atsiprašau. Skanio svilkio, pat jis sako, iš kur atkeliavo. Aš nežinau, kad Alytui pagaunam svilkių. Ne, mes paėdam, aš tau pasiūlau Šiaulius, o po to mes dar pakoreguosim. Gerai. Davai. Šitą paėm, šitas toks geresnis. Tokio skupi, be nieko daugiau. Švilnius jau. Šitas jau toks. Ar tai tiesos? Toks dūmas. Aš nesivaizduoju. Nu, o, Alytus. Alytus, nu, šiaip skani. Aš čia matau prieskonį, tai Alytus gali būti prieskonį. Nu, dėk, čia Alytus, ne? Nu, gal. Dėk, Alytus. Po to mes dar pakoreguosim. Duonytis nenori. Taupom. Svagūnai nėra. Ne, duona už mūsų skonį, mes eksam ekspertai, tai turim tik tai ragauti. Mes tai Latvijoje ir dar svagūnai, ir. Štai kažkokia tokia, iš vis minkštutė. Nu, arba Kaunas, arba Vilnius. Vilnius, dėk, Vilnius toks, sakau, labai. Toks minkštas, žinai, toks viskas, tai toks, žinai, kaip Vilnius yra tokie labai laisvas miestas ir visokių žmonių pažiūrų, tai ir silkia tokia laisva. Nu, šitą, čia žiūrėk su prieskonis, aš manau, žiūrėk, galinga, čia gali būti dzūkiška. Nu, ragau, tu. Šitą mažiuką. Žinai, vis tiek. Kas pjausia, nepagailėjo, ne? Aš manau, čia dzūkiška bus. Nu, tu... Sukičiu, ne? Manau, sukičiu čia. Tu gyvenai čia, tu žinai daugiau. Šitą ant klaustuko dar, ne? Per daug silkės, po to reikės gert šituo. Man plaukti. Ne. Gerai, gal Klaipėda šitą. Skai? Ką dedam, ten Klaipėda sakai? Nu, aš galvoju. Dedam Klaipėda čia. Kauna čia, labai visos, super skanė, žinokit. Jos yra labai super skanės, bet kiekvienam, pasakyti jo. Aš gal net keiščiau Šiaulius su Klaipėda, bet mes iš pirmo skonio pasirinkom ir ar ne, ar pasikeičiamės. Man tai atrodo, tie prieskoniai tokie, žinok, stipri, geras skonis, kaip ir Klaipėdos miestas, tai gal pakeičiam, ne? Ai. Nu, aš Sandį ragaunu, tu paragauk tos. Manyčiau, kad čia, žinok, Klaipėda. Grįžtam, ne, prie tos? Ar ne? Aš tai galvoju, kad ne. Ne? Man skanėjo šitą. Tai visos skanios, bet gerai. Tai tu, treneris, mes paklausysim. Aš nebandau tavęs įtikinti, nors norėčiau, bet mes paliekam prie to savo pirmo, savo to ir viskas. Gerai, kad klausai, treneris. Daugiau video žiūrėkite LKL TV YouTube kanale. Subscribe ir like.